pasakiau, būk atsakingas pats. Vienas populiariausių Lietuvos vlogerių, youtuberių, vadino Žizas. Skanu, labai skanu. Skanu, iš karto galėsiu. What happens in Vegas, stays in Vegas. Pala, kur skubi? Prieš žiūrint video visą reikia kažką paimti užsikast. Atsisiųsk Wolt programėlę, įvesk nuolaidos kodą ZIZAS, pirmam užsakymų draugužį, gausi 6 eurus, ne už ką. 6 eurai, nuolaidos kodas ZIZAS. Mes visą prieš pat žiūrint kažkokį tai video, pastovi išsisakom kažkokį tai maistą, pasiėmėm kažkų gėrimų ir tą tik tai žiūrim. Op, žiūrėkit, kas čia man atskrido? Čia kažkas Meksiko, tiesiogiai iš Meksikos, kaip supratau. Čia tiesiogiai iš Seišelio, kažkokia tai žuvis. Žiūrėkite, irgi atrodo gerai. Restoranų belė kiek, jūsų mėgiamiausiai, jūsų nekenčiamiausiai. Visi, žinokit, restoranai ten. 6 eurai, pirmam jūsų užsakymui. Jeigu turite jo paskirą, susikurkit po galais naują. 6 eurai visada yra gerai. O čia yra burgeris su krevetėm. Su jautina, su krevetėm ir dar žuvis. Daug, daug restoranų. Voltas, nuorodą, kaip visą aprašymę, draugai. Nuodus kodas ZIZAS. Varom. Uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Aš kažkada tais, kai pradėjau investuoti apie nekilnojamą turtą, iš tikrųjų galvojau, kad tam, kad į jį pradėti investuoti, tai kaip minimum reikia jau turėti sukaupus kapitalą, na ir ten atitinkamai tada jau ieškoti kažkokių nekilnojamų turto objektų. Tai seminaras labai patiko iš tikrųjų. Kokia naudinga informacija, jame mačiau tai tiesiog konkrečias žinias, ką reikia daryti. Pavyzdžiui, detaliai papasakoja apie tas pačias žvakes, kilimus, kritimus, pavyzdžiui, kalbant tas pačias investicinius fondus, visas jos rūšis, detaliai papasakoja, kad kiekvienas žmogus iki pat smulkmenų suprasti, kas kaip yra ir panašiai. Pradėjau dirbti būtent su Roberto Kiyosakio komandos nariais, man pasirodė visiškai kitoks pasaulis to nekilnojamo turto investavimo ir supratau, kad pirmiausia visgi reikia ne pinigų turėti, o tą kapitalą tarp šitų dviejų ausų turėti kažkokį, tais, kad pamatyti ir kitokias galimybės investuoti nekilnojamo turtą. Pasakyti vieną tokį labai naują faktą sužinojau dėl derybų. Čia toks labai praktinis ir turbūt jį įsisavinsiu visam laikui. Aš tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi galimybę būti ZIZAS Academy nariu, nes kiekvieną dieną galiu pasisemti tikrai daug informacijos. Vien, sakykime, Facebook'e visi video. O tai reiškia, kad kol žmogus nesumokėjo jo visos žinios ir ką jis įmoka ir ką jis sugeba, visiškai net neįdomu yra. Nes jos įdomios tik tada, kai sumoka žmogus pinigus. Atėjau čia, nes norėjau geriau suprasti savo antrą pusę. Milda padėjo suprasti, kad yra apskritai tokia koncepcija kaip meilės kalbos. Ne faktas, kad mes kalbam meilės kalba tą pačią. Ir labai didžiausias iš tiesų pretenzijos kyla, kai mes nesuprantam, pirmiausia, savęs, nesuprantam, kaip reiškia meilė, nesuprantam, ko reikalavom, nes nu ko tau reikia? Nežinau, man kažko reikia, duok. Nežinau, ir dažnai tai moteris, nežinau, ko reikia, bet man kažko trūksta, o tu atspėk, vat ir duok. Čia buvo paminėtas labai geras dalykas, kad mes negalim efektyviai dirbti dėl to, kad yra tie papildomi trikdžiai dėl kažkokių tai neužbaigtų darbų, dėl kažkokių tai galbūt sudėtingų santykių su šeima ar draugais arba su antrosiom pusėm. Pabendraukit su pensinio amžiaus žmonėmis. Jų tarpe rasi daug didesnį procentą nepatenkintų, nusivylusių, zyzenčių, kritikuojančių Landsbergį ir visus kitus žmonių. Kodėl? Jie negimė pensininkais, jie jais tapo. Jeigu prekiaujate vietinį rinkoje, tikrai gali. Vieną kitą prekę gali įbį išimti, bet niekas jūsų neblokuos. Visa ta informacija tiesiog yra neįkainojama. Šis seminaras man padės geriau gyventi, mylėti save, mylėti kitus ir turėti geresnę gyvenimo kokybę. Ačiū Vadimui ir visai akademijai. Tikrai rekomenduočiau čia atvykti, nes, sakykime, žmogus tobulėja visom prasmėm. Kadangi narys esu jau nemažą laiką, tai jo, tikrai verta.
Laikykis taisyklių. Jeigu tau sako negalima, reiškia negalima. Jeigu parašyta, kad čia taip nereikia daryti, reiškia taip nedaryk. Jeigu sako neleisk dronų, tai neleisk dronų. Jeigu sako negalima filmuoti, tai nefilmuok. Bet žmonės nebent laukia labai, kontentą. Nebent labai labai jau atsargiai. Iš telefono geriau jau tada pafilmuok. Nes liksi be kameros. Pinigus laikyk prie savęs, dokumentus prie savęs laikyk. Rašyk man kiekvieną vakarą. Kur esi, ką veiki. Nėra servetėlių, visos pasibaigė. Išleidžiu vyrą. Dviem savaitėm. Šiaip iš tikrųjų čia pirmas mūsų toks ilgas nesimatymas bus. Nes mes gal ilgiausiai nesimatėm kiek 5 dienas ar savaitę. Čia maksimumas. Per 9 metus. Girdit, koks man net balsas visas dreba. Čia tik dėl to, kad Vadimas išvažiuoja, ne dėl to, kad aš sergu. 2 savaitės. Kažkai. Welcome to the United States. Tai kas mūsų laukia dabar? Jūs čia nežiūrėkit Petrausko video, žiūrėkit mano, čia prenumeruokit mano kanalą. Iš tolybių, už kalnų, paskubėkit. Bus smagu. Varom link Grand Canyoną, kažkur surasim už 20 baksų, kur pernakot saugiai. Ir visi, rytoj judėsim į vieną kanjoną, į kitą kanjoną. Ir po to vėl kažkur reikės pernakot. Koks čia miestas yra už tavo veido? Pavilnys čia, ne? Čia Pavilnio. Jo, čia regioninis parkas, biškį, va tai. Biškį palmių padarė? Nu, tai vasarą atėjo. Vasarą atėjo. Kas 6 ryto? Kas tau dabar? Sabaka, noriu amerikiečių pabendrauti. Ai. Kryvo. Reiks sakyti, dogi. Kryvo. Nu gerai, aš einu valgyti. Tai kas čia dabar? Kiek valandų dabar yra? 6 valandų. Čia yra San Bernardino. San Bernardino. Bet klausyk, mes biškiai taip su jetlaginom truputėlį. Ne, kaip tik gerai. Nu ketvirtą atsibūdom, bet man tai dabar gerai. Bet truputėlį šalta. Aš 9 laipsnių yra. Nu nieko, bet mes dabar ką, mes dabar... Šiandien mirsim iš vis. Palapiniai. Nu gerai, mes einam papusryčiaut ir judam į kur, į kanjoną. Į Arizoną šiandien turim pasiekti būtinai ir ten kažką gero pamatyti. Tai ką, skanaus, broliai ir seserys. Va, dar vienas svarbus dalykas, tai kad šiandien mes patys galėsim pasidaryti pusrytį. Aš taip galvoju. Čia kava, aš galvau čia arbata, žiūrėjau. Kur? Čia arbata? Čia kava, kavos. Čia labai skaidri kava tada. Nu ką, mes viešbutie, kurie esam turbūt vieninteliai ir geriam kavą per brūkšnelis arbatą. Tai daugiau pilk atrodys, kad arba įsipilk smėlio, tamsesnį. Spot the difference number 2. Tiek. Oi. Ką tu ten sakė, nori pamatyti tokį? Meškieną? Meškieną. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Nori reikia pagauti ir atvesti į vietą. Pasidarysi selfie su meškieną? Blema, šalta. To Grand Canyoną surėsiu skorpioną ir gyvatę ir į palapinę įmėsiu. Įdėsiu į barzdą. Tak pažiūrėsim.
Nu ką, draugai, mes vakar atvažiavom ir buvom labai pavargę, todėl iš karto nuvažiavom iš tikrųjų ir pernakvojom. Šiandien visai netoliese kažkur 100 km nuo Los Andželo. Kaip matot, vaizdas neįtikėtinas, dabar yra 7 valanda ryto. Mes randame San Bernardino miestelėje. Ten mūsų kažkur aparatas stovi, Kia Sorento, didžiulis dičkis. Ir parodysiu jums, kaip atrodo būtent toks standartinis, o žinot, klasikinis viešbutis JAV. Sveikit, beje, aš atsisėdau vakar į tą mūsų Sorentą. Eglė, linkėjimai, dėkoju už nuolaidą. Ir žiūriu, kad neba neblogai tempėsi iš tikrųjų su sport režimu. O dabar tik tai pamačiau tokį ženkliuką. V6, amerikiečiai nemėgsta šlamšto. V6, toks dičkis, Sorento, naujas. Žinokit, visai nieko, visai toks smagus. Eisi procedūrų, ar ne, reikia važiuoti, kanjonas laukia. Miškienai laukia, gyvatės, skorpionai. Dedu tavo video visom laikus dabar, gerai tada? Okei, dedu laikus, prašau, šaunus video. Okay. Kada bus kita serija? Kada bus kaip ir kautrius į kelius parduotuvėje? Aš to visas pasakojusi, o pasakoju YouTube, o tu man dabar pizdavoji mane. Ar galima tai? Negalima, atsiprašau, dedu toliau laikus ir važiuojam į kanjoną. Hey, if you don't like America, then you can get out. Dedu toliau laikus ir važiuojam į kanjoną. Ir aš nainu sumokėt už kurą. Tas stovi prie mašinos, ant kapoto atsirėmės. Ir jis vairuoja, čia jo mašina yra, žinai. Jis turi vairuoti, žiūri į mane, sako, stebėk. Atsidaro, aš net nemačiau iš kur, žinai, iš po nugaros įstraukia alaus butelį. Puff, atsikemša, užsiverčia ir taip godžiai, žinai. Gul. Pusę išgėrė. Atsirūgo. Vairuosi, tu sako. Į Klaipėdą. Aš tik įsėdau vairuoti, nes aš pats talų norėjau išgerti. Važiuojantis mano išgėrė. Važiuojam. Nepraėjau nei pusiaukelį, vis užmigo. Ir aš vienas važiuoju. Tai va, tokią patirtį turėjau. Tai jeigu dabar mes sustosim ir tu paimsi alaus, sakysi čia vakarui, tai tau neduot, ne už ką? tai aš greičiausiai, tai nieko išvis nemas. Tiesiai mums čia dar važiuotų, ne? Good morning. Entrance fee is $25, please. Okay. Would you like a map? I don't know, we have a Google Map, so maybe no, it will be not enough. Do not use Google Maps in the park, it is very unreliable. Okay. Here you are. So please put this yellow receipt in the lower left window. Good. 7 days, the center of that newspaper is the detailed map. And seriously, Google Maps is horrible in our park. Yeah? Yeah. Okay. Yep. Maybe you have a hat or cap to buy? No. No merchandising? Okay. Maybe that one. No. Thank you. Bye-bye. Juk, aš tokia po kaip lohas vaikščiusiu, aš hetą nupirksiu savo kalbuoiškai ir visiu. Taip. I don't give a fuck, me. Oh yeah, you don't give a fuck. Oh yeah, you don't give a fuck. That was the plan, to give you a boner. And you got one. Congratulations, you're human. Matai, drone flying prohibited. Bля, $108 fainas. Nu... Jūs matėt, aš norėjau. $108. Jeigu ką, susimėsit man į PayPal'ą. Ir iškaliūdės dar tą bail štukos baksų. Kad paleistų namučio. Aš tau sakiau, būk atsakingas pas tą šeimą. Jomajo. Bet čia durė, gerai žinau, durė. Čia gali... Aš galvoju, čia žinai, dintim pasik... Ai, blemba! Ne, nereikia tik Grina, to. Jeigu ką, aš perspėjau jį. Bet jisai... Stubborn as fuck. Keisti dalykai daro. Matai, čia jų tokių peliukų, tai čia pilna. Pagal... Čia, žinau, gali būti, kad čia surasim prerijų šuniukų dar. Aš kažkaip nujaučiau, kad tam krūme bus kažkas gyvo ir pavojinga.
Nu, bet viskas dėl peržiūrų, nu. Nu, tai jau koks tikslas čia iš vis važiuot, nerizikuot gyvybę, jeigu ne dėl peržiūrų. Vienas populiariausių Lietuvos vlogerių, youtuberių, Vadimas Zizas. Tai kad atėjo ieško pavus, bet jisai atvažiavo paprastai apsirengęs, persirengė į marškinėlius. Kad geriau atrodo. Tai tu dar jaunas, tu dar to nesupranti, kad kadrė turi gražiai atrodyt, supranti. Nu einam pasižiūrėt, dabar pažiūrim. Ką jisai čia gali atrast? O čia gali atrasti tiesiog daugiau laikų. Čia per šitą vat krūmo stebėseną yra daugiau laikų. Daugiau peržiūrų. Bet aš turėjau miškiną, žiūrėkit, kokį didelį miškiną. Žiūrėk, ir aš vieną ar daug miškiną. Oi, koks tai miškinas. Mes ieškojo miškinų ir miškinų ieškojo kam, kad būtų daugiau. Aš nepasimoviau, klausyk, kodėl tu man nesakai. Nu, vis tiek, kai tu parkrisi, bus įdomiau filmuoti ir bus daugiau laikų. Mes jisai manim nesirūpina, aš tai jo rūpinuos, o jisai manim visiškai nesirūpina. Nu, negražu, taip sakyt, negražu. Nu, lendam į kokią olą, pažiūrėjim. Lendam. Tai jeigu toliau filmuosim, vadinasi, išlindum. Pasakysim taip, jeigu šią video medžiagą matom, tai reiškia, grįžom, viskas ok, bet jeigu šios medžiagos taip ir nepamatysit, reiškia, kažkas nuėjo kitaip. Aplaudinam prieš mirtį. Ir viskas. Jeigu tu gulėsi, susilaužiu stuburą, aš sakyčiau, palauk, aplaudas. Momentai, čia kur lipt? My name is Ezio Auditore, like my father before me. I am an assassin. Ką daryt? Tikiuosi, kad aš ne dronas. Čia tau baudos neišrašys už mano pasikaršiojimus. Bet aš čia laipiju su trim štukom rankoj. Du telefonai kišenėse, dar dvi štukos. Lipt tai gerai, bet kaip nulipt? Tai iš dėl to ir nenoriu lipt, nes aš matau, kad aš lipt dar nulipt. Nu, supranti, dėl to pas tai ir 500 subscriberių. Ai, dėl to. Vot užlipsi ten ant viršūnės. Nukrisi. Mano hebra, oi, tai čia žinok, iš karto mygtuką gausi iš YouTube'o. Nukrinti ir tada iš karto, kart 10. Taip, iš karto. 5000 iš karto. Bet žinok, tikrai, arba mes nusisuksim sprandą, arba aš šią kamerą paliksiu JAV. Pirkau specialiai ją JAV, čia ir paliksiu. Bet neįdomu, nu kur nors viena gyvatė, nors kažkoks gyvis. Dar mes nežinom, kas mums į palapinę naktį įlys. O, blėj. Neišsigandai. Sekantis kadras, Petrauskas žliumpė kažkur palapinį kanjonį, nes neranda nieko. Arba miškieno apsupti. Gelbėkit. Einam su varnai geriau. Čia buvo gerai, bet mažai. O gal užmetam savo vieną kitą? Ar girdi? YouTuberi. Nu vėl tu vagi mano subscriberis. Didysis YouTuberis. Gaila subscriberių. Ar laikų tau gaila? Ko tau gaila? Klausyk, užmetam ir pabandom nusimt. Taip, apkeičiam. Savosios batus užmetam. Tu į mergaitį iš kur pasiimu tada. Viskas, aš važiuoju. Sėkmės tau. Davai. Buvo malonus. Buvo malonu. Iki malonus. Spauskite subscribe ir like ir susimatysim kitoje laidoje, kitam vlogui. Arizona. Oi, jau toks pizdūnas, toks pizdūnas. Eina jis. Kas čia buvo? Eina jis.